Gal ir link Paaugliai jie namuose. bėga. Kur Jie bėga į bėga? pietus, manęs tikiuos nematė. Į Į pietus pietus? bėga, aha. Ką, ha, tai kur jie bėga? Don't ask. Aš biškai kur, prie manęs nėra krūmų. Link sienos jau gal kur nubėga, ne? Na, nu, idėjo, aš tiesiog atsiguliu. Nes kelis mačiau, du mačiau šiai. Kurie vietai paskutinį kartą pamatyti? Nu, ble, nu, iš barakų išbėga į pietus. A, eik jau šuoda mane. Ne, aš tad. Gali pasupresinti juos. Dabar. Spreinki ką nors, nes aš mirštu. Pizda, kaip nėra jokio coverio. Atbėga, aš pasra. Pizda, jokio coverio neturiu. Nu jokia cover. Bandau bandažuotis už mašinas, bet jeigu atbėgs jam dead. Aš atbėgu, bet nežinau ar spėsiu. Aš prie pijano ten. Prie manęs jau. Dėl tave surast. Kur aš klaus, beveik jau prie tave. Laikykis, laikykis. Aš dead. Apsupa jie mane. Vieną gal nušovau, nežinau.